Labas vakaras, sveiki atvykę į Kėdainių areną Citadelę. Karaliaus Mindaugo taurė atkeliauja į Kėdainių miestą. Įmirtinga kova. Dėl pergalės Jurgensas iš toli netiksliai, papildoma šansas, atkovotas kamuolys puolime ir Vinis Okla. Damusiavičius prieš Vaitkų. Du šiauliečiai vienas prieš kitą. Vaitkus perima kamuolį, perdavimas ir taškai iš po krepšio. 5 sekundės atakai, Stankevičius meta pats ir pataiko 2 taškus. Damačenka, perdavimas Damusevičiui, 2 taškai. Romančenka norėtų gauti kamuolį, dabar jis traukia į kraštą. Stankevičius turi laiko prisitaikyti, čia ir dar vienas tikslus draugams. O turinys pakankamai paprastas, kuris baigėsi. Robertas Kelečius lieka be taškų. Okeris. 3 taškai. B grupės rungtynėse. Ekipos pirmajame ture šventė pergalės. Paulius Danusevičius. 5 nepavyksta. Opa. Ekstra perdavimas. Ignas Vaitkus iš po krepšio varžovai. Vaitkus taip pat iš kampo, irgi pataiko, jis iš 12. Gerai juda kamuolys, Jakubas Rubinas. Okuo, 2+1, antrą ataką iš eilės, taip bus 4 metus žaidęs Amerikoje, NCAA čempionate, Deivisas. Gynyboje Nevėžį–Optibet, Paulius Danusevičius. Kamuolys pašokinėjo ant lanko. Visas. Jakubas Rubinas, negi vėl. Taip, Jakubas Rubinas. Jam tai buvo 10 taškas. Atrodo Deivisas. Watermaną. Žingsnelis į šoną. Yra. Perdavimas Stankevičiui. Na, šiandien Jurgensas rungtynes pradės startą, grąžinamas į aikštę. Vinis Okla. Žinoma, eilėdės. Damusevičius. Pradžiai galvojo apie perdavimą, galiausiai kamuolys krepšyje. Norpas. Dabar tai jau yra faktas. Nevėžis kartą laimėjo ir dabar pirmą kartą patiria nesėkmę Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės grupės turnyro etape.